Kol kas tik oda raudonoja, bet... Taigi visi atvykę į mano kanalą. Matote iš pavadinimo, šiandien testuojam Šeino grožio produktus ir prietaisus. Šiandien išmėginsime dantų valinimo juosteles, papasakosiu apie naktinius fleis triukus, pamėginsime nuo mano vyro nosis ištraukti inkštyrus su šitom juosteliom. Taip pat dar turiu inkštyrų tokį vakuminį prietaisą ir dar keletą tokių dalykėlių. Pažiūrėsim, kas gi veikia. Tai kas matėt paskutinį mano video apie Šeiną, tai žinot, kad iš Šeino sakiausi patį pirmą kartą gyvenime, aš nežinojau, ko tikėtis, per kiek laiko ateis, kokios kokybės prekės, bet jau tame video buvau šiek tiek tokia nustebinta kuriais produktais. Iškart galiu pasakyti, kad esu tikrai maloniai nustebusi, nes jis tikrai labai gerai veikia. Pirmą kartą, kai bandžiau, palaikiau tą pleistriuką per naktį ir ryte atsikėlusi, jis buvo tiesiog baltas, atrodė iš tos spuogo tiesiog išspausta viskas, kas įmanoma. Spuogas sulygintas su veido oda. Tiesa, tam spuogui man reikėjo dviejų pleistriukų, dvi naktis palaikyti. Aš šitą produktą vertinu labai gerai. Judam prie kito produkto, tai turiu tokį įpakavimą, kuris atrodo, lyg būčiau nupirkus kažką savo šunį, bet šuns neturiu ir nežinau, kodėl čia toks keistas įpakavimas. Bet čia yra ice rolleris, tai jį reikia palaikyti kameroje bent jau 15 minučių ir tada ant švarios odos panaudot, galima paskui naudoti visas kitas savo veido priežiūros priemonę ir masažuoti veidą 1-2 minutės. Taip, šitas prietaisas atrodo štai taip. Tai mano veidas yra jau nuplautas, išteptas to. Tai man te lieka pasimasažuoti ir pasižiūrėti. Šiaip šitų rollerių esmė yra, kad atgaivintų veido odą, naimtų patinimus. Daugiau nežinau, kam jisai gali būti skirtas, tai palaikiau kamerui. Ir pabandys šaltas, kad... Malonu. Nu jo, aš taip dabar bandu įsivaizduoti, kad ryte, kai atsikeli į darbą ir tu esi visas užtinęs. Šiaip jisai nuo mano veido odos skiriamos šilumos jau pradeda po truputį šilt ir nebebūt toks šaltas, bet pati pradžia tai labai maloni buvo. Ar naudočiau tokį visada, nežinau, jeigu jį būtų galima laikyti per naktį kamerai, tada aš manau, kad vieną kitą rytą tikrai aš jį pasimčiau panaudoti, nes būna tikrai aš kai atsikeliu, aš tai labai užtinęs būnu. Šitas dalykas pakiam. Žandam labai fainai jaučiasi ir šiaip labai patogus naudojimas, tiesiog sukinėji, nėra šiurkštus, jisai visiškai lygus ir labai labai patogu. Ar rekomenduočiau išmėginti tokį daiktą? Jo, galite išmėginti, nėra jokio čia didelio mokslo. Turime nosies inkštyrų juosteles ir aš jas išnaudosiu ant savo vyro, kadangi aš šiandien turiu vakuminį inkštyrų valymą, tai pagalvojau, kad ant savęs bandytis du produktus kaip ir nėra prasmės. Tai mano vyras užsidės, nes aš dariau tą vakuminį nosis valymą. Tokios juostelės, tai tokia pakuotė ir rašo, kad tiesiog reikia nusiplovus veidą, šiek tiek pašlapinti nosį, šitą uždėsiu sausom rankom ir palaikyti per 50 minučių. Ir kol jisai laikysis tos juosteles, mes pasibandysim dar kokias riešinės ir dušo tokį kempinę eksfoliatorių. Tai turim šitas riešinės, jos turėtų užsidėti šitaip ant rankų ir gal prausiam savo veidą, mes dažniausiai šitaip prausiam ir čia bėga vandu. Tai dabar veido neprausiu, bet pabandysiu sušlapinti rankas. Ir va, kai einam kur nors tik į rankšlašę, mes darom taip ir aš jaučiu, kaip bėga per ranką, bet sugeri, atrodo, kad iki alkūnė tikrai nenaina, va. Šiaip atrodo toks lyg nueis, bet kažkas sustabdo ir labai gerai veikia šiaip. Aš man atrodo naudosiu dabar jau, kai plausiu veidą. Dar kartą šiek tiek daugiau vandens nenušlapinsiu. Veikiam, šitą užskaitom, duodam šitam 10. Ir šitai daliai turim kempinę tokią, ne kempinę, pirštinę eksfoliatorių. Mano oda nebuvo gal švysta apie 2 savaitės. Tai pasižiūrėsim, ar nuo rankos nuim kažkokia negyva oda ar ne. Tai žodžiu, aš kaip suprantu, reikia tiesiog susišlapinti ir pabandysim šveist odą. Šiaip nėra labai malonė kempinė, šiurkštoka, bet ar gaunas negyvos odas kažko? Kol kas tik oda raudonoja, bet negyvos odos kažkokių dalykėlių nesimato. Man atrodo, aš odą nubriūžinsiu tiesiog. Aš abejoju, kad veikia. Kitas tai šlamštas, tikrai nieko nesimato, nei ant kempinės, o oda ir raudo. Nu va, bandom nusilaupti. Oh my god. Aišku, ne visus išima. Bet... progresas yra. Ir dabar iš kitos pusės.
iš arčiau. Kitas dalykėlis turiu tokioj visiškai paprastoj dėžutį. Veido masažuoklis, kuris tiesinti odą, tenkrinti, greitai pašalinti raukšlėles, kaktos, kruostų, kaklo, paakių zonai. Išvalyti purvą iš porų ir padaryti odą daug skaistesnę. Čia viskas yra parašyta. Tai aš baterijas jau įsidėjau, nes čia yra su baterijom ir reikia paspausti mygtuką ir jis pradeda labai garsiai vibruoti. Aš turiu su savim atsinešusi veido serumą, nes ant sausos ir tokios širkščios odos jisai neslis gerai. Ką spaudžiam tą mygtuką. Nu, ar nyksta mano raukšlės? Aš jaučiu dabar veide tokį keistą tingling. Kaip išversti tokį dalyką, lyg man kažkas šitai dabar darytų veido odai. Ir labai stipriai vibruoja, labai keistas jausmas. Bet aš nežinau, nėra taip, kad po pirmo panaudojimo kažką čia žiauriai pastebėtum. Tai aš įsivaizduoju, kad tokius produktus jau reikia naudoti labai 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 dažnai, kad iš tikrųjų ta veido oda pajustų kažkokį skirtumą. Čia toks produktas, kurį reikia naudoti nuolatos. Kita mūsų prietaisui reikia šiek tiek pašlapinti odą ir tiek suminkštėti, nes mes bandysime pagaliau tą vakuuminį porų išėmėją, ne porų inkštirų išėmėją. Ir čia yra vienas tokių prabangesnių įpakavimų, kurį turiu gavusi iš šeimą. Tai aš visko dar neišsinagrinėjus, bet čia matau mėlyną, žalią šviesą, raudoną. Turim keletą galių, čia yra labai didelis, turbūt labai dideliam vietom. Tai aš įsivaizduoju, kad prie mano nosės turėtų būti labiausiai daugiausia inkštirų. Tai nusimsiu tą ir aš manau, kad kaip nosiai mes galim dėti kažkokį tai mažiausią angaliuką. Tai gyvenime nesu naudojus tokių prietaisų, neįsivaizduoju kaip jisai veikia. Ta prasme, aš įsivaizduoju, kaip jisai veikia, jisai tiesiog įtraukia odą ir tiesiog kai šitokiais judesiais masažuoja, jisai tiesiog ištraukia tos inkštyrus, kas yra logiška ir galbūt geriau negu su rankas spaudinėti. Šiek tiek bandom. Šiaip, kai mano nosis dabar yra po operacijos, tai nepasakyčiau, kad labai malonus jausmas. Ganėtinai stipriai įtraukia. Ir čia yra ant mažiausio nustatymo. Ok, tai šiek tiek pravaikščiu ir pro kitas savo vietas, tai aš matau, kad nemažai pagavo, tai pajungsiu kamerą, kuri rodo geriau ir parodysiu, kokio šlapšta ten yra. Matot, šitam angaliuke matosi, kiek mano inkštyrų yra jau paimta, tai jeigu taip nuo širdžiai užsiemant, tai galima tikrai gauti tų inkštyrų dar daugiau, jis mato. Oh my gosh, wow. Aišku, šitie prietaisai yra ganėtinai stiprus veido odai, tai reiktų veido odą paskui raminti, naudoti toniką prieš kokius inkštyrinius produktus. Tai jo, reikėtų paskui veido odą prisižiūrėti, kad neliktų randų visokių, raudonumą ir kad nesujautrėtų. Bet geras, aš nesitikėjau, kad jau ką tik tiesiog minutę panaudojus jau tiek inkštyrų gausiu iš savo veido, tai šituo prietaisu aš tikrai užsiimsiu. Vienas paskutinių produktų, tai turim dantų balinimo juostelės. Galime pasisekti kokią mūsų dantis ir užsidėsim, pasilaikysim 30 minučių sausinti dantis, uždėti šitas juosteles ir palaikyti 30 minučių ir po to išsivalyti dantis. Tai turim tokias juosteles, tai čia bus apatiniam dantim, čia viršutiniam. Sausinu dantis, tai susitiksim po 30 minučių.
minučių. Nu va, praėjo beveik 30 minučių, kvepluoju, nes dar neišsiemiau. Absoliučiai jokio jausmo nejaučiau, jokio diskomforto, apart to, kad jeigu kalbi, tai kvepluoju. Išsilaikė ant dantų visai gerai, per daug kažkokio skonio irgi nejaučiu. Dabar nueisiu, išsiimsiu jasteles, išsivalysiu dantis, grįšiu ir pasižiūrėsim, ar bent jau kažkiek pasibalino. Dantis tai tikrai norėsiu išsivalyti, nes išsiemus tas jasteles liko kažkokia košė ir tokiais dideliais gabalais. Tai mano dantis kažkiek tikrai pabalino. Aišku, čia apšvietimas pas mane natūralus, gal jis kažkiek keičiasi. Aš įsivaizduoju, aš bent jau kaip matau, kažkokį tą geltonumą bent jau minimaliai nuimė. Aš manau, naudojant reguliariai, kaip rekomenduoja kas 3 mėnesius, dantis atbaltų, nes kažkada tikrai buvau su baltesniais dantimis. Tai šiandien tiek, kai tikiuosi, kad video buvo įdomus ir pamatė bent jau kas veikia. Kaip veikia ir panašiai, tai jeigu patiko tokio tipo video, paspauskite laiką, ateityje kažką sugalvočiau panašaus. Paprenumeruokite mano kanalą, kad nepraleisimėte kitų mano keltų video, o šiandien aš su jumis atsisveikinu, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kito mano filmuko. Iki.